Gerai, dabar gal susipriešinsim. Rytas ar Žalgiris? Kažkuria auditorijos dabar dalį. Žalgiris. Nes laimi? Žalgiris. Tai, o tai... Žalgiris iš tikrųjų. Žalgiris iš tikrųjų Žalgiris. Iš tikrųjų Žalgiris. Kada ir kur vyko tavo pirmas pasimatymas? Nacionalinės dailės galerijos 2015 metais sausio pradžioje. Bet čia mano buvo pirmas pasimatymas su dabartinė draugė, kuri, nu duok dievuliau, man iki 30 metų padovanos vieną vaiką. Taip. Stenkite. Gerai. Elgi, ar naudojatės kokiu nors socialiniu tinklu? Naudojas, aišku. Ko naudojatės? Ir Facebook'u naudojas, bet labai saikingai. Mhm. Elgi, jis man klausimą. Rytas ar Žalgiris? Aš jau žinau atsakymą. Galit neatsakinėti. Gerai. Kaip kitais žodžiais apibūdintumėt pensiją? Tai galimybė turėti daug laisvo laiko, būti nepriklausomu, jeigu tau leidžia tai. Mhm. Galimybės būti nepriklausomu. Tu dirbi, judi, tai tu visiškai kitaip gyveni. O tas laikotarpis tau suteikia ir papildomų pinigų, nes tu jas gauni už savo atidirbtą laiką, laisvę gauni. Ir dirb dar gali, jeigu nori, žinom. Koks tavo mėgstamiausias filmas? Transformeriai. Ne, žinot, kas mano mėgstamiausias filmas? Man patiko Neliečiamieji, labai gražus filmas. Na, to, kad mačiau. Jeigu nematė, tai pažiūrėkit, verksit, dar grįžinokit. Pažadu, kad verksit. Čia negrasinimas, bet filmas labai geras. Paverkt visai kartais gerai, labai gerai akim profilaktiškai. Prasivalyti. Nereik naudoti šitų dirbtinių ašarų ir mokėti 7 eurų. Jūs įtartinai gerai žinot, kiek kainuoja dirbtinės ašarų. Aš žinau, nes reikia kartais prasiskalauti. Gerai, Algi, ką patartumėt man, kaip būsimam pensininkui? Jau pradėk dabar galvoti, kad tu turi sukaupti kapitalą. O tu dabar turi turėti kažkokią tą idėją, tu pats savim gali pasirūpinti. Tai va, žinai, rūpinkis savim ir atidaryk kokį nors fondą, į kurį tiek investuok ir dar galvok, kaip apyvartą padaryti iš to, kad paauktų. Va, tai tavo bus ateitis. O ateitis bus labai faina. Turėsi pinigėlių, galėsi daryti, ką nori.